meldiesi, kad leidi gelmių ir labirintos keistos jausti angelus, siuvančius rūbą šviesos, gimstančiai tiesai per kraujuojantį dūžį širdies. Lenkiuosi tau žodį, kad nusivedi triukšmą pasaulio, jo skubėjimo griūti, iš gelmių begalybės tylą parvedęs, ramybę pavadinęs, leidi tyliai gerėtis, dėkoti ir būti. Lenkiuosi tau žodį, skalsume talpumą atradus, bejėgystės atodusios per tavo malonę stiprybę vainikavęs. Neturėdama nieko pati iš savęs, tarsi viską turiu, ne iš nuopelnų savo, bet dėl pažado tavojo ir tavojo žodžio atverto širdies. Tavaisiais kloniais ridinėjas gražiausios dainos ir kalba, jas išnešioja ryto vėjas, brangioji mano Lietuva. Pro sedą tyliai, tyliai teka vaikystės mano varduva. Atrodo pasakas man seka, brangioji mano Lietuva. Tu ežerų akim dairaisi, leki, leki erdve gilia, sūnus svajos naktim klausaisi, brangioji mano Lietuva. Tavi vaikai garsėja darbu, būki laiminga ir laisva. Užsimerkiu ir nematau tavo veido. Ar tiesiog žudau tave kitais. Piešiniai tik juodos dėmės, nes pamiršti palaistyti įkvėpimą. Žmonės negyvos lėlės, pamiršti nusipirkti trintuką. Ir saulė migloje ištirpsta, lyg vienas kovoti su savo šešėliais. Drugeliai negrįžta ir paukščiai nečiulba
dainos nustoja žavėti. Ir tylos prisigėręs tavo vienišas kūnas skaudžiai ilgisi nubėgančios, mirštančios mūzos. Buvo maždaug 1944 metai. Buvome Dipukų stovykloje prie Detmoldo. Mano tėvelis, Danikas Pautienis, geriausias jo draugas buvo ponas Polikaitis. Ir mano 6 metų galvelį suprato viską, kas darosi. Ir šitaip nupasakojo. Pols Pautienis pirko paršą. Paršą padėjo papjauti Pols Pautaraitis. Paršų paveikus pakavojo po pašiūrę. Ir mano išmintyje visi žodžiai prasideda su raide P. Tas reiškia, kad lietuvių kalboje labai lengva rašyti eilėraščius. Mano rankos šaltos, širdis plaka lėčiau. Alytui 41. Gal mes esam bepročiai, kaip tikim taip ir bus. Dzūkijoj 41 metų. Įžiebęs žvakę vyras tinklą lobiui trošė. Gal pasiseks žuvelę debesų pagauti, pagavus paprašyti arkliuko sūnui, jam jauno vyno, žmonai šukas kasom išleisti. Dėja, kiek metė tinklą, kiek netraukė, tą naktį žuvelė nesirodė. Tik laumė pievomis pasato pridus, mygelę supo. Miego kramus, sapnuos boružė jo lyg, niūniavo jie. Netrukus motinėlė kels, palas išplaus, gerumu žindys. Tėvelis tinklą pakabinės arkliuką droš, šukas sukirtęs plaukus šilį. Nežinau, tik jaučiu kažkur visą tavo gėlą ir tavo audras. Karštos ašaros nuostos atviska nuo savęs, stumdamas tavo rankas.
kur jau kabo seniai pravertas liūdesys ir tos viltis kandžio apveltos. Tu žeik, nestovėk, šios namuos visat jauku ir užtenka gutotis į teisingų frazių megztinį. Juk mūsų kūnams reikia kvepuoti. Tiek ten visko prikrauta prieangi ant lentynų. Tik nors porą kilogramų reiktų išmesti to kasdienio kuklumo, grubumo, nepasiryžimo. O ten už durų spalvos, įvairovė, galimybės. Kai ne kurios plačiai atvertos vilioja iki beprotybės. Kaip atsispirt pagundai ir neperžengti to slenksčio, susilaikyti? O gal nereikia? Kam? Kodėl? Juk norisi taip daug ko pabandyti. Kas per juos išeina, niekad nebegrįš. Paukščių tako toliai, jie ir begaliniai. Kas per juos išeina, niekad nebegrįš. Blyškus tavo veidas ir baltesnis daros. Baltaveidį broliai, kai tu pavargsti, ar rūko jos tai krenta, ar speiguota naktį, kur tik aš beeičiau, tu mane seki. Ar rūko jos tai krenta, ar speiguota naktį, Savy užsidarius, nesinori dalintis mintimis, žodžiais, tylos trūkumas. Tavo akise aš tau žydinti saulėgrąža tamsiam kambaryje.